Sveiki, brangus laidos sėkmingi žmonės klausytojai. Šiandien noriu Jums pristatyti keliautoją, egzotinių kelionių organizavimo vadovą, save vadinantį kelionę režisieriumi. Taigi pristatau Jums Tomą Baranauską. Labas vakaras, Tomai. Labas vakaras. Tai pirmasis klausimas, kaip įprastai, kokia buvo tavo gal didžiausia vaikystės svajonė? Ar galbūt jinai yra jau išsipildžiusi? Ar turėjai galbūt ir ne vieną? Vaikystės svajonių turėjau daug. Kai dabar pagalvoju, turbūt pirma ir pagrindinė buvo būti kombainininku. Nes aš augau kaime, augau Lazdijų rajone. Ir kombainai vasarą, man atrodė, kaip tokie laivai, raudoni, lietai puškuoja po tuos laukus. Ir kažkaip su draugu, kuris visai kaiminystė gyveno, mes bėgdavom pasižiūrėti, kaip jie dirba. Tai va, bet ta svajonė neišsipildė ir gal ir gerai. Būtų per daug sezoninis darbas, kaip Lietuvoje. O kokios tada svajonės atsirado mokykloje? Tiesą sakant, be visų tų tipinių kosmonautas, gydytojas ir panašiai dalykų, aš kažko daugiau ir neatsimenu, bet buvo periodas, kada aš savo gyvenimą įsivaizdavau tik tai kaime. Nes fainai, daug gamtos, viskas gražu, viskas pažįstama, bet aš augau tuo metu, kai kaimai iš principo griuvo. Lietuvos nepriklausomybė, iš kolūkių viskas patapo privatu, ūkininkavimu ir panašiai. Ir aš kaip tik į tą mėsmalę buvau patekęs ir tada mano svajonė buvo jau nebe kaimas, o kaip nekeista, aš pirmą kartą stojau VDU, Vytauto didžiojo universitetą, ir stojau į menų fakultetą. O suviliojo mane labiausiai vienas momentas, kad aš galėsiu dirbti kelionių gidų ir mokėti bent dvi kalbas. Užsienio kalbos man visą laiką patiko, o tada dar nebuvau absoliučiai niekur keliavęs, Gardino turgus nesiskaito. Ir kažkaip taip keistai gavosi, kad praktiškai viskas dabar ir pilosi. Aš į tą specialybę, aišku, neįstojau, čia kita istorijos dalis, bet tai, ką darau dabar ir tai, apie ką svajojau prieš visus įstojimus į universitetą, iš principo atitinka. Spėjai vis dėl to, kad ne iš karto po universiteto baigimo pradėjo pildyti šitą svajonę keliauti, ar ne? O taip. Kur tave nuvedė galbūt tavo studijos pradžio? Ar teko dirbti pagal savo specialybę, ar kažkur tai kitur nuklydai? Kai įstojau universitetą, aš tiesą sakant, iki šiol tai laikau didžiausiu savo įvykiu. Rimtai, nes tada aš įgavau kažkokį tai pamatą po kojom. Mane supo žmonės, kuriem rūpėjo žinios. Prieš tai buvo 3 metai tokiose mokymosi institucijose, kur B lygių gaut teigiamą pažymį jau yra rezultatas. O būtent studijų metais aš pirmą kartą išvažiavau į apsikeitimų programą, maždaug work and travel, ir pirma šalis buvo Jungtinės Amerikos valstijos. Ir dar nebaigus bakalauro, aš įsidarbinau pagal specialybę. Su tom apsikeitimų programom jau buvo baigta, o pirmas darbas buvo vadyba. Prekyba pardavimai. Kaip sekės, ar patiko darbas? Man atrodo, bet koks pirmas darbas, už kurį tau moka pinigus, yra labai įdomu. Tik tai aš labai tokį keistą požiūrį turėjau tą darbą. Atsimenu, pirmą dieną pradėjęs dirbti normalioje įmonėje, normaliose, neva tai pagal specialybę pareigose, aš nešiausi kelis, mano nuomonės, svarbiausius sąsiuvinius iš universiteto. Nes galvojau, kad va čia tai jau tikrai prireiks to, kas mokoma ir dėstoma. Bet realybė, aišku, pasirodė visai kitokia. Žodžiu, neprireikė tavo užrašų. Ir labai liūdna buvo dėl to. Liūdėsio nebuvo, bet aš buvau kaip sausa kempinė. Ta prasme, visa ta darbinė informacija, visi tie praktiniai dalykai, o ne universitete dėstoma teorija, jinai buvo labai įdomi. Ir tam darbe aš dirbu nepilnus 2 metus, nes po to kaip tik išvažiavau į stažuotę, vėlgi grįžau į tą pačią Ameriką. Bet tas pirmas darbas man iki šiol atrodo vienas fainesnių ir įdomesnių, nes jisai buvo labai dinamiškas. Aš bendravau su įmonėm iš Ispanijos, iš kitų šalių. Ir viskas ten labai gražiai suėjo į krūvą. Ta prasme, visi tie pomėgiai, užsienio kalbų, visas tas bendravimas, kurio man visą laiką norėjosi, jo tenai buvo sočiai. Tai buvo labai smagu. Taip, dabar klausimas iš karto kyla, o kiekgi kalbų moki? Nelygu, ką laikysi mokėjimu. Šiaip sakau, kad moku 5. Pabandom skaičiuoti. Lietuvių užsiskaito, ar ne? Anglų, rusų, vokiečių, ispanų. Mano mokomos prancūzų kalbos, tai dar perspektyva yra, ar ne? Galima bus mokytis, bet kad labai niekada gerai. Niekada nevėl gal. Gerai, o tada papasakok, kokie tavo pirmieji įspūdžiai iš Amerikos, ar ne? Tai pirmoji
Tolima kelionė buvo, ne, Amerika. Ką ten atradai ir pasiteisino kažkokie mitai, kur Lietuvoje daug yra apie Ameriką sukurtų, ar kažką naujo atradai? Sakant, jau sunku prisiminti, su kokiais aš ten lūkesčiais važiavau. Aišku, labai to laukiu, nes buvo labai įdomu. Aš pirmą kartą gyvenime skridau lėktuvu ir dar dabar atsimenu, kiek emocijų buvo. Gal naivokai skamba, bet kažkaip įsivaizdavau, kad ten iš tikrųjų yra šalis, kur visi gali pasiekti savų svajonių. Mano ta svajonė buvo labai mažytė. Aš turėjau 3 mėnesius laiko visą vasarą. Norėjau patobulinti anglų kalbą, kas man atrodė svarbu. Čia vėlgi paaiškėjo, kad tai, ko aš tikėjausi po paskaitų universitete ir tai, kas yra realybė, tai visiškai skiriasi. Ta prasme, kad šnekamoji kalba, jinai labai labai patobulėjo po tos vasaros. Čia šalį aš pamačiau visai kitaip gal negu įsivaizdavau. Tiesą sakant, ir įsivaizduot sunku, kada tu aplamai dar nei keliavęs, niekur nei matęs. Bet gal didesnis lūžis buvo antra vasara, antri metai iš eilės, kada aš grįžau ten pat, tą patį darbą, į tą pačią valstiją, tą patį miestą. Nes tada aš jau buvau šiek tiek, sakyti, ir pasiruošęs geriau, ir skaičiau visus tuos metus apie šalį pakankamai daug, ne tik iš keliavimo pusės, bet ir aplamai, kokie yra amerikiečiai, kokia tai yra jų istorija ir panašiai. Man iki šiol tai yra vienas tokių fainesnių prisiminimų, nes daug kas dabar įsivaizduoja Ameriką kaip šalį, kur yra tik dangoraižiai, galbūt ten kažkiek juodukų ir, nežinau, hamburgeriai ar McDonald'ai. O iš tikrųjų tai yra šalis, kur gamtos yra tokios, kurios aš niekur pasaulyje dar kol kas nesu matęs. Ir jiem nuskilę, nes jie turi vandenyną iš vienos pusės, vandenyną iš kitos pusės. Jie turi kelis per šalį einančius kalnų masyvus, ta prasme, jie turi absoliučiai visko, kad vienoje šalyje būtų keliasdešimt skirtingų šalių, jeigu pasižiūrėti ir palyginti su Europą. Kita vertus, na, didelė šalis būtų keista, jeigu būtų kitaip, ar ne? Na, jeigu Sibiras taip taiga, tai yra ten vienodos gamtos, bet jeigu didelė šalis kaip Amerika, tai iš tikrųjų. Aš tikiu, kad yra. Taip, o kadagi susirgai tada ta vat, kelionių lyga, galima ne taip pasakyti, ar ne, nes dabar, dabartinė tavo veikla, kiek žinau, viskas yra su kelionė. Iš kur to šaknis, aišku, pati pradžia jau buvo, ar ne, tai kiek šalių esi apkeliavęs, taip užsikabinai. Aš galvoju, gal aš visą laiką tą virusą turėjau, tik tai pirmą kartą išvažiavus, jisai kažkaip aktyvavosi ir iki šiol nepaleidžia ir man atrodo kažkaip nelabai paleis. Savarankiškai esu apkeliavęs apie 60 šalių. Pradžioj aš turėjau draugą, studijų laikų draugą, kuris ir pats daug keliaudavo ir jo šeima keliavo. Žodžiu, mes su juo, o paskui su padidėjusi draugų kompanija, pradėjom keliauti Europoje ir tada aš turėjau draugą kaip pavyzdį. Jisai buvo tas organizatorius. Nuo jo prasidėdavo visos idėjos. Ir paskui kažkaip ilgainiui aš perėmiau iš jo tą estafetę. Ir mes daug metų su tokia maža 4-6, kai kada 8 žmonių kompanija pakeliaudavom visą laiką savarankiškai, nes taip yra įdomiau. Pats domiesi, pats organizuojasi, pats dėliojasi maršrutą. Pradžioj tai buvo kažkiek sudėtingiau, nes mes dar kalbam apie laikus, kada nebuvo taip išvystytos pigios avialinijos kaip tokios. O tada sakyčiau, kokiais 2006 ar panašiai, geri 10 metų atgal. Kada tas pigių avialinijų skrydžių bumas pasipylė, tada patapo daug lengviau. Mes jau buvom įstoję Europos Sąjungą, vėl buvo viskas paprasčiau. Ir ne tai, kad keliavimo bacilai neišnyko, nei dar labiau įsisuko. O toliau viskas buvo kaip natūralioje evoliucijoje. Tu prasme, kad tu keliauji, po kažkurio laiko tau norisi daugiau šoko, daugiau įspūdžių, daugiau skirtumų. Ir viskas kažkaip pradėjo atrodyti Europoje šiek tiek vienodai. Nebuvo tiek emocijų, kiek jų būdavo anksčiau. Nebuvo taip smagu. Ir po vienos iš kelionių, tai buvo Ispanija, keliavau vienas tada, nes niekas neprisijungė. Aš kažkaip pažadėjau savo, kad mano sekanti kelionė bus smarkiai kitokia. Tada aš dar negalvojau, kad tas smarkiai kitokia bus, galima sakyti, už metų ir labai ilgam į Azijos pusę, bet taip nutiko ir tas vėl kaip aukštesnė pavara jungia. Dabar norisi dar daugiau kitokių dalykų. Jau norisi savo galvoj piešti tuos vaizdus, ar ne, ir 60 šalių, tai tavo galvoj turėtų ir įsivaizduoju kompiuterį nuotraukų primarginta jau tūkstančiais tikriausiai, ar ne, ne šimtais. Gal, pavyzdžiui, galėtum pasakyti, kuri labiausiai tau įstrigus iki šio momento aplankytų šalių ir kuom? Čia toks dalykas, kad mis rinkimų nelabai yra. Tarkim, Europoje aš labai mėgstu Italiją. Italija gabaliukais, atskirais kraštais, aš esu pakankamai išnaršęs, nes buvo daug ilgesnių, trumpesnių kelionių. Kada jau kaldamas sakiau, piršiuosi Italiją, nes Toskana man kažkaip labai gražiai. Bet iš tų paskutinių ir gal labiau egzotinių šalių yra turbūt dvi. Viena yra Birma,
kurią aš labai labai mėgstu ir greičiausiai, kad dėl žmonių aš dar pats ne iki galo suvirškinau visą tai. Be Birmos man patinka Indija. Ir čia tokia šiek tiek kontroversiška tema, nes dabar ta Indija bandoma spalvinti visai kitokiam spalvom, bet aš ir iš patirties tiek praktinės, tiek klientų, ta prasme, kadangi dirbu dabar šitą visą rytį ir mes organizuojam tos maršrutus kelionės į Indiją, aš žinau tikrai vieną dalyką, tai yra šalis, kuriai žmonių abejingų nėra. Ta prasme, kad yra arba labai labai ją mėgstančių, arba yra tokių, kurie atėjo, pamatė, pabėgo ir sako daugiau niekada. Jis yra didžiulė ir vėlgi kaip ir su Jungtinėm Amerikos valstijom, tai yra šalis, kur tu gali keliauti metus, o gal ir 5 ar 10 metų, ir tu vis dar rasi skirtingų vietų. Nes vien jie masteliai skirtumai tarp šiaurinės Indijos ir pietinės apimtys, skirtingos kultūros, skirtingos religijos. Tai tie dalykai jie daro labai, labai įvairiai ir tas labai smagu keliaujant, nes čia, manau, yra universalus dalykas visiems. Akys mėgsta kontrastus. Jeigu visą laiką bus ten betonas, betonas, miestai, miestai, tai po antro, trečio jau bus nuobodu. Taip pačiai ir su kalnais. Dabar pasakai, nepersiniausiai grįžai iš tos tolimosios kelionės, ar ne? Ar nesunku grįžti į Lietuvą ir adaptuotis? Taip, vis dėlto, ne. Ne. Čia yra labai fainas dalykas, nes labai smagu išvažiuot, yra labai tas smagus kelionės laukimas, nes tu žinai, kad bet kokio atveju bus labai daug įspūdžių, bet grįžus į Lietuvą, į ją ir norisi grįžti, ir smagu grįžti, ir kaip nekeista, vat būtent po tų ilgų egzotinių, kaip populiaru dabar sakyt, kelionių, Lietuvą aš pradedu matyti visai kitokio kampu. Ir kuo toliau, tuo man ta Lietuva atrodo gražesnė. Aš visą laiką buvau fanas visokių aktyvių veiklų vasarą, rudenį, gal mažiau žiemą ar pavasarį dėl studijų, nes anksčiau pavasarį egzaminai būdavo. Bet dabar, kada tos galimybės yra, ir pačioj šaly keliauti yra smagu. Ir pamatyti tą lietuvišką grožį, aš dabar lyg ir kažkokiam naujom akim matau. Nes tų tolimų šalių vaizdų jau yra pilna, bet ši čia aplinkų irgi yra krūva mažų dalykų. Ir čia toks keistas psichologinis momentas, nes žmonės kažkokius tai nematytus vaizdus vadina egzotiškais, o aš kai kada pagalvoju, o karvę Gedimino prospekte, pavyzdžiui, pamatyti, ar tai nebūtų ta pati egzotika. Tik tai kažkodėl vienu atveju mes piktintumėmės ir sakytume, oi, kas čia nutiko, kas čia paleido ir kodėl taip netvarkinga. O kitu atveju puolam ten kur nors Indijoje ir džiaugiamės, ei, taigi čia karvė, fainai, įdomu, davai fotografuokim. Tai čia toks įdomus psichologinis momentas, kurio vėlgi aš dar iki galo nesuvirškinu, kodėl taip su žmonėm vyksta. Bet man atrodo, kad jeigu iš tikrųjų mėgsti keliaut, tai tada ir ta Lietuva, jinai pro keliautojo žiūronus visai kitaip atrodo, negu kad iš tos vat, paprasto gyventojo perspektyvos. Vienas dalykas kitaip pamatai, bet tuo pačiu tu ir pats tavo mąstymas keičiasi, ar ne? Gyvenimo filosofija keičiasi, tos vertybės keičiasi. Ar pastebi, kaip tave keičia kelionės? Ir tarkim, ar gali palyginti tą laikotarpį, kai pirmą kartą išvažiavai į Ameriką ir dabar, vat, per tą, aš dabar net nežinau, kiek tai buvo, prieš 10 metų, ar ne, pirmos kelionės buvo, bet kaip jos tave pakeitė? Tai nuo tos pirmos kelionės į Ameriką iki dabar praėjo nedaug nemažai 17 metų. Nu, 17 vis dar eina, jeigu taip jau techniškai žiūrėtų teisingai. Ir tada tai aš vis tiek buvau toks neapsiplunksnavęs, jaunas, kuriam viskas įdomu, kuriam įdomu bėgt ir kur atvažiavau, už valandos jau važiuoju kitur ir visai nesijaudinu, kad aš tik tai valandą turėjau kažkokiam tai didelį miestą ir panašiai. Tada taip tiko, tada aš buvau tas sausa kempinė, kuri norėjusi visko, greitai ir daug. O paskui kažkaip natūraliai norėjusi tą tempą sulėtinti, kad iš tikrųjų apsistoti ties vienu kažkokiu tai miestu, pavyzdžiui, kaip pagrindiniu, o tada aplinkui kažkokias tai apylinkės naršyti ir taip geriau pažinti patį kraštą. Tai ilgai ne aš pastebėjau, kad tos kelionės jos pradėjo keistis iš tokių apžvalginių ir bėgančių į tokias sėslesnes ir ties ne tai, kad viena šalim, bet labiau ties vienos šalies, vienu konkrečiu regionu ar valstyje orientuotų. Ir man tai patinka visai labiau, nes norisi tą, ką tu matai dabar, visas tas apylinkės ir dalykus, išnaršyti kiek įmanoma labiau, kad negrįžti tenai dar kartą. Ir man tai patrodo logiška. Aš galvoju, kad ne tik tas pats keliavimas kaip toksai, aš nežinau, kiek kartų mes kartosim žodį šiandien, kelionės, keliavimas, matyti neišvengiamai. Bet ne tik tai, bet ir natūraliai amžius jisai pradėjo daryti savo. Pradedi pastebėti kitokius dalykus, pradedi vertinti kitokius dalykus. Jeigu prieš važiuojant į tą savo ilgąją kelionę, apie kurią aš šiek tiek kalbėjau Azijoje, man viskas atrodė vienaip, kad aš jau žinau, ką aš mėgstu kaip keliautojas, kad man labiau patinka gamta ir ten žmonės.
Paskui kažkaip viskas pasikeičia ir tu pradedi jausti, kad tau nesinori pamatyti tik tai kažkokio tai žymio Taj Mahal, ar ne, ar kažkokios ten labai jau baisiai žymios šventyklos. Bet kartais vienim kelionės tampa net ne tai, o kažkas, kas nutinka pakeliui į tenai. Jeigu sutinki įdomų žmogų ir tu turi neribotą laiką su juo kalbėtis ir visiškai nesijaudini, kad tavo dienos planas sugrius, tai tas žmogus ir jo pasakotos istorijos ar kažkokie nutikimai tau yra didesnė kelionės vinis, negu va, tai, ką tu planavai ir kas pasaulio mastu įvardyjama kaip vinis. Aš įsivaizduoju, kad tokių susitikimų buvo na, dešimtis ar ne šimtai tikriausiai. Daug. Daug, ar ne? Ir dabar pasako irgi kilo tokia mintis dalintis, ar ne, tais įspūdžiais kažkokiais iš kelionės, ar ne, tinklalapį savo įkūrėjai, kad gali papasakot plačiau apie tai. Mano mėgstamas dainininkas ir tekstų kūrėjas Svaras iš Dženžės sindikato kažkada buvo gerai pasakęs, kad svarbiausia gyvenime yra kantrybė ir dalintis. Tai kaip man sekasi su kantrybė, aš dar nežinau, bet dėl dalinimosi tai visiškai taip. Mano mintis yra tokia, aš esu sukūręs savo kelioninį Facebook'o profilį, kuris vadinasi Pasaulio piemuo. Tai yra dar tik tai mėnesio, galbūt pusantro trukmės projektukas, o jo tikslas yra elementoriškas. Norisi šiek tiek neigti visus tuos mitus ir stereotipus, kurių yra prisiveisę ir kuriuos keliaujantys kažkur toli ten į egzotiškus kraštus, jie patys iš patirties gali paneigti, bet apie tas vietas spaudos, televizijos yra prikuriama labai daug baisių istorijų. Nes mes kaip ir kalbėjom, bloga žinia tai yra geras biznis, o žiniasklaida tai vis tik yra biznis. Ir natūraliai iš kitos pusės norisi padrasim žmonės keliauti tenai, keliauti, kad ir vieniem, ką aš dariau, solo, nebijot daryti ir karjeros pertraukos ar mokslo pertraukos, nes man atrodo, kad keliaujant visi tie dalykai, kuriuos moko mokytojai mokyklose, universitetuose, dėstytojai, jie labai gražiai, kaip puzlius iš skirtingų gabaliukų, jie kelionės metu figuruoja, nes tu susiduri ir su begalė visokių įmanomų mokslų, natūraliai, pradedant matematikom, geografijom, užsienio kalbų žiniom, baigiant elementariais, psichologiniais momentais ir panašiai. Ir dėl to aš labai tikiuosi, kad tiek mano pati istorija, kuri nebus iš serijos ėjau, mačiau, keliavau, imti dabar tuos įspūdžius. Ne, aš imsiu po gabaliuką, po kažkokią tai temą ir per savo praktinę patirtį, ir per kažkokius tai tyrimus, ir per bendrą informaciją, kurios yra nekelioninėse knygos ar žurnalus ar straipsniuose. Aš būtent per tą prizmę noriu pabandyti pasigilinti dalykus, kurie ir man pačiam įdomus ir tikiu gali būti įdomus ir kitiem. O jeigu tai padrasins kažką, jeigu kažkas per tai gaus įkvėpimo keliaut ar šiaip įkvėpimo net nekeliaujant, tai aš manau, kad bent jau dalį savo tikslo būsiu pasiekęs. Gali viskas skambėti šiek tiek aptakiai, bet man patinka rašyti, man patinka fotografuot, man patinka dalintis tom fotografijom. Iš vienos tų didžiųjų savo kelionių aš parsivežiau apie 10 tūkstančių nuotraukų. Realiai, kai jos atsifiltruoja ir į kažkokias tai kolekcijas nusėda, tai keli šimtai tokių, kurias galiu parodyti, jų yra, o tai jau savaime kai kuriems žmonėms gali teigiamų emocijų kelti. Tai kodėl to nedaryti? Kalbėjai apie mitus, gal gali pavyzdžių duoti tiesiog, kad galima būtų tai konkrečiau įsivaizduoti, apie ką turėjai? Čia net mano draugas, apie kurį aš minėjau ir nuo kurio prasidėjo mūsų bendri keliavimai po Europą, mane buvo labai nustebinęs, nes aš tada greičiausiai buvau ar Vietname, ar Kambodžoje ir parašiau jam laišką maždaug. Sveikas, aš ruošiuosi keliauti į Iraną. Ir jo atsakymas, kuris parėjusi, buvo kultinis ir aš dabar kaip anekdotą galiu įpasakot. Jisai sakė taip, labas Tomai, o kas toliau? Sirija, Irakas, Somalis? Ir aš tada pagalvojau, mano draugas yra šviesus žmogus. Jisai pakankamai keliavęs, jisai pakankamai apsiskaitęs, bet tai, ką jisai atsakė, tai yra absoliutūs mitai ir stereotipai. Taip, Iranas yra šalis, kurioj vyksta negerų dalykų, bet kur jų nevyksta. Iš kitos pusės, tai yra šalis, kuri iš visų mano lankytų šalių vietinių žmonių svetingumo yra be konkurencijos pirma. Aš nežinau, kas būtų antra šalis pagal šitą kriterijų, bet ta vat praraja tarp pirmos antros vietos, jinai bet kokio atveju būtų didžiulė. Ir Iranas be konkurencijos nuneša visas kitas lankytas šalis. Tai vat vienas iš tokių mitų yra, kad ten nesaugu, kad ten vyksta daug negerų dalykų, maždaug brandulinės programos. Taip, jos vyksta. Bet tai absoliučiai netrukdo keliaut, turi šiek tiek pasiruošti ir būti atsakingas. Pavyzdžiui, jeigu aš būčiau pro mašinos langą
fotografavęs tam tikras vietas, greičiausiai tą mašiną būtų pasivyję, kareiviai sustabdė ir aš tada būčiau turėjęs bėdų. Bet tiek mano vairuotojas Irane, tiek aš pats žinojau, kas tenai vyksta ir viskas baigėsi tvarkoje. Kitas pavyzdys yra Indija. Turbūt labiausiai paplitęs, taip, ten yra kastų, taip, tai vis dar yra pakankamai skurdi šalis. Nors iš kitos pusės tai yra šalis, kuri turi branduolinę programą, kuri remia aplinkinės šalis, ne tik, kad Indija remia. Dabar visi viešai nuskambėja dalykai apie tai, kaip ten elgiamasi su moterim. Jie iš tikrųjų yra žiaurūs ir aš nenoriu nuneigti to fakto, bet tai gali sudaryti klaidingą įspūdį, kad tik tai šalyje vyksta. Šalis yra didžiulė ir jeigu vienoje valstijoje ar vienam mieste nutiko kažkas, kas išpučiama iki visos šalies dydžio, tai man tai atrodo labai nelogiška ir neteisinga. Žiūrėkit paprastai, Vilniuje irgi yra nužudimų, ar ne? Yra avarijų. Niekas dėl to nesiruošia bėgti ir niekas dėl to nesiruošia sakyti, Lietuva nesaugi šalis, užsieniečiai, maždaug būkit toli nuo čia. Tokių pavyzdžių jų gali būti daug, bet iš tikrųjų, jeigu keliaudamas bijosi viso to ir išvažiuosi su visom tom baimėm ir už kiekvieno kampo ar toj pačioj Indijoje ar Irane tu ieškosi kažkokiu tai faktu, kurie tavo baimės, tavo stereotipus patvirtintų, tikrai rasi. Arba jie susiras tave, nes čia bumerangas toksai. O kada keliauji atsakingai, tai reiškia, tu gerbi vietinę kultūrą, pasidomi, kur tu važiuoji ir kaip tenai priimtina elgtis. Jeigu pasikliauji galų galę sveika logika, tai yra, kad, nu, atsiprašau, neprisigert ir nepargriūt kur nors, o paskui ryte nustembi, kaip čia mane dabar apiplėšė, ar ne, tai dabar jau reikia piktintis, ar ne. Arba, nu, ta prasme, nepridaryt kažkokių tai nesąmonių, o elgtis ramiai, blaiviai, atsakingai ir pagalvotai, viskas būna tvarkoj. Kitas klausimas iš karto ateina, lankyti 60 šalių, tai kainuoja. Iš tikrųjų, ar lengva susirasti finansus, ar dabar tiesiog lengviau yra keliauti, nes atsirado pigių skrydžių bendruomenių, ar kaip, pavyzdžiui, jeigu yra žmonių, ką galėtum patarti, nuo ko pradėti kelionę organizuoti, jeigu niekad niekur nebuvo, tarkim, išvažiavę. Čia yra toksai paradoksas, nes pigios avialinijos skraido nedideliais atstumais, o ten, kur jos tave nuskraidina, keliauti iš tikrųjų yra pakankamai brangu. Tai nukeliauti kur nors į Paryžių galima turbūt ir už keliasdešimt eurų. Į Klaipėdą su traukiniu galbūt nuvažiuotum už brangiau. Bet tenai jau viskas yra kitaip. Su tolimesnėm šalim, Azijos šalim yra kiek kitaip. Taip, tenai reikia pinigų nusigaut. Taip, viskas kainuoja, bet tai vis dar yra su tam tikrom išimtim. Trečio pasaulio šalis, pragyvenimas yra pakankamai pigus. Bet čia labiausiai veikia tai, kaip tu nori keliauti. Bet kurioje skurdžiausioje pasaulio šalyje yra si 5 žvaigždučių viešbutį, kuris iš tavęs išmelš tokią sumą, už kurią tu šiaip galėtum pragyventi to šaly galbūt ir mėnesio, gal savaitę. Mano atveju be abejo santaupų reikėjo, aš keliavau non-stop 7 mėnesius, bet maistą aš valgiau gatvės, ta prasme, tai yra visiškai normalu ir priimtina tenai, buvo laikas, kada ir Lietuvoje viskas buvo pardavinėjama iš kioskų ar mažyčių būdelių. Tai ne dabar. Vėlgi aš rinkausi gyvent kuklesnėse vietose. Aš rinkausi važinėti su vietiniu transportu, vietiniais autobusais ar traukiniais, o kiek įmanoma vengiau kažkokio tai papildomų išlaidų ir mano esminis variklis buvo įspūdžiai, o ne kažkokie ten daiktai ar prabanga, nes tada labai greitai gali išsileisti. Jau noris iš tikrųjų man dabar pažiūrėti tuos įspūdžius, nuotraukas ar ne, susitikimus papasakot. O ar viskas taip lengvai tavo gyvenime ir ėmė, ar ne? Vat sugalvojau, noriu būti keliautojas, ar ne, nukeliavau, pabandžiau, ar nebuvo tokių vat blaškimųsi gyvenime, darbo paieškų, savęs paieškų. Nes iš tikrųjų ne viskas taip jau gražu buvo, ar ne, aš įsivaizduoju gyvenimą. Tikrai ne viskas buvo idealu ir ta priešistorija prieš visas keliones ir netgi prieš vat dabartinį gyvenimo etapą, kada aš vėl Lietuvoj, jinai nebuvo lengva. Kažkuriu tuo metu aš buvau tokioj, kaip pasakyt, karjeros krizėj. Ta prasme, turėjau darbą, kuris iš pažiūros buvo ir neblogai apmokamas, ir su manim tenai buvo gražiai elgiamasi, bet tiesiog tas darbas nelipo prie dūžios. Ir tuo momentu, kaip tik buvo krizė Lietuvoje, krizė Europoje, daryti kažkokius tai stiprius ėjimus, tai yra keis darbą, ypač abejojant, ar tai yra mano sritis, man atrodė per daug rizikinga, bet taip pačiai skausminga buvo būt toj vietoj ir žinot, kad jinai ne tau. Realiai buvo kelių metų periodas, kada aš buvau tokiu pelkėje užstrigusiu traktoriumi. Variklis veikia, sukasi, viskas dirba, bet tu ne tai, kad neišvažiuoji iš tos pelkės, bet dar labiau klimsti. Ir aš
Perėjau krūvas visokių specialistų, visokie motivatoriai, seminarai, dalykai, kurie tuo metu labai daug pozityvo į tave įdeda, bet ilgainiui tu supranti, kad tai yra tik tai trumpalaikis efektas, o kad iš to gautųsi ilgalaikis efektas, reikia sprendimo, o ne tiesiog nueiti į kažkokį seminarą ar kažkokį tai užsiėmimą, ar dangstytis dažnais keliavimais ir pabėgimais. Kažkokiu tai būdu keli įvykiai sukrito į tą patį mėnesį ir tada aš supratau, kad aš dabar galiu daryti sprendimą ir galiu leisti savo prabangą išeiti iš darbo ir pradėti keliauti. Vėlgi, kol keliauni ir kol viskas gražu ir viskas įdomu, tai aš turėjau tokią, dabar kaip pagalvoju, šiek tiek gal kvailoką iliuziją, kad man ramiai ateis sprendimai, ką aš noriu, ką noriu veikti gyvenime, tada, kada aš keliausiu ir gerai leisiu laiką. Pasirodo, nei velnio. Kada tau gerai, tau yra tiesiog gerai ir tu nesigilini. Giliniesi tada, kada būna blogai. Čia yra tas pats elementas, kaip ir geros dainos nepasirašo iš gerų emocijų. Kada yra liūdesiukai visokie, tada ir jausmai liejasi, ir tie tekstai prasmingesni atrodo, ir viskas visai kitokiam natom paišosi. Po kelionės manęs iš tikrųjų laukė duobė, vienas sunkesnių periodų, kada aš ilgai neradau darbo. Ir tada atsirado labai daug nusivylimų. Lietuva, aplinka, atrodė, aš toks didelis ir galiu tiek daug visko padaryti, bet niekam manęs nereikia. Vienu metu, beveik pilnus metus aš pragyvenau ne Lietuvoje, aš buvau emigravęs. Man atrodė, kad tai yra sprendimas. Ir aš labai dėkingas, kad kažkaip pat ta situacija pasisuko ir kad aš turėjau tą patirtį buvimo emigrantų, ne keliavimo, o gyvenimo normaliu darbiniu ritmu, bet ne savo tėvynėje, žodžiu, ne savo aplinkoje. Nes būtent tada man pradėjo į galvą ir dušę, reiškia, ateiti visi tie dalykai, kuriuos šiaip per kelionę nesuprasdavau, kada viskas yra labai gražu ir labai spalvota. Nes tada buvo proga suprast, kas man yra Lietuva, kas man yra šeima, ar tikrai aš jau čia tos karjeros ir pinigų labiausiai noriu, ar man svarbiau mano šaknys ir man mėly savi dalykai, ar aš noriu būti silkutė tarp visų tų ryklių, kurie plaukioja ten, tuose dideliuose miestuose. Ir tada labai natūraliai atėjo sprendimas, kad aš turiu grįžti į Lietuvą, nes noriu. Aš mažiau bijojausi tos bedarbystės periodo, nes vieną kartą jau buvau praėjęs, dabar žiūrėjau į tai jau kažkiek taip paprasčiau. Žinau, kad esu jaunas, esu sveikas, turiu sugebėjimų, turiu patirties ir tas antras raundas bedarbystės, jisai truko tikrai nedaug, o rezultatai jisai atvedė mane į tenai, kur esu ir dabar ir dėl ko esu labai laimingas. Tai matyt, reikia tų šviesių periodų, reikia tamsių periodų, kol tave tos bangos sunešioja kažkur, kur tau iš tikrųjų yra gerai. Tai kas tau teikia džiaugsmo, kokiu atveju dabar tavo darbe, tavo na, gyvenime, šių kelionės, tai kas be ko, ar ne? Bet kodėl jautiesi laimingas, kas tau yra ta laimė? Profesiškai aš turbūt pirmą kartą gyvenime jaučiausi, kad esu savo vėžėse. Čia taip skambiai prisistatėm pradžioje, kad maždaug Tomas Baranauskas yra egzotinių kelionių režisierius, bet iš tikrųjų vienas elementas šitam darbe man atrodo labai fainas ir labai smagus, kada organizuoji klientams keliones, tu iš tikrųjų jiem teiki džiaugsmą. Tai nėra tiesiog kažkokios paslaugos pardavinėjimas, ar ne? Tai yra labai asmeniškas dalykas. Aš suprantu, kad žmonės labai daug tikisi iš to laiko, kurį geriausiu atveju porą kartų per metus turės. Ir dėl to, darydamas šitą darbą, aš jaučiuosi taip, lyg aš duočiau žmonėm geriausią, ką aš kol kas galiu. Vienas svarbus momentas, o kitas momentas yra tai, kad šitoj srity susijungia visi tie momentai, kurie, nu, ir šiaip man įdomus. Ne tik geografinės žinios, ar ne, kurių reikia. Aš dabar turbūt geriau negu bet kada žinau, kur kokia pasaulio šalis. O gėda pripažinti, kažkada galvojau, kad Laosas yra, pavyzdžiui, Afrikos šalis. Neįvelnė, tai yra pietryčių Azijos šalis. Labai smagu, kad tai yra besikeičianti sritis. Yra tam tikros mados, bet vėlgi tam tikros šalys, jos labiau atsiveria turizmui. Apie jas skaityti, domėtis yra įdomu. Šitoj srity susijungia ir istorija, ir geografija, ir psichologija, ir tie elementarūs standartiniai verslo dalykai, nes tai vis tiek yra verslas. Ir elementari bendravimo su žmonėm psichologija yra visokios situacijos. Pačių kelionių metu, kadangi aš kada dirbu kaip kelionių vadovas ir lyderių grupės, tai vėlgi supranti, kiek svarbu yra mokėti palaikyti santykius, mokėti išlaviruoti tarp skirtingų žmonių, skirtingų lūkesčių. Tai yra daug iššūkių, tai ne visada lengva, tai nėra darbas, kuris būtų labai lengvas, nors daug kam atrodo, kad kelionės tai reiškia tik tai atostogas, maždaug aš tik tai tą darau.
Bet iš kitos pusės tai labai smagu, kada žmonės grįžta ir jie parašo ar paskambina ir pasako, kad jie turėjo labai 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 smagų laiką, jie dėkingi, jie dar norės grįžti ir taip toliau. Tai čia yra geriausias atpildas, geriausias atlygis už viską. Taip, iš tikrųjų, tu darai žmonės laimingus, kas tave daro laimingą. Pagalim ir taip trumpai pasakyti. O dirbi kelionių vadovų, ką tu veiki, kaip tu lydi žmonės, ar ne, nes tu tampi tarsi toks, iš tikrųjų, režisierius, ar ne, žmonės seka paskui tave. Ką tu jiems dovanoji, tarkim, at, kaip tu suorganizuoji kelionę, gal detaliai, kaip galėtume apibrėžti, tarkim, vieną kokią nors šalį papasakot, kaip tu atsorganizuoji ir ką tu duodi žmonėms. Kad tie žmonės galėtų patapti tavo klientais, tu turi turėti konkretų produktą. Šiuo atveju produktas yra konkreti šalis, konkretus maršrutas. Man patinka dirbti čia, iš to įmonė, kurioje dirbu, dėl to, kad mes turim tendenciją daryti maršrutus tokius, kokius mes patys mėgstam. Tai yra, mes nevengiam tų žymiųjų vietų, nors kai kuriem jau daug pakeliausiam žmonėm jos atrodo šiek tiek nuvalkytos ir panašiai. Bet atsivežkite užsienietį į Vilnių ir pabandykite jo nenusivesti į Gedimino kalną arba katedros aikštę. Tai lyg ir labiausiai nuvalkyta Vilniaus vieta, ar ne, ne Užupis, ne koks nors ten Neries regioninis parkas už Vilniaus. Bet tokių dalykų reikia. Iš kitos pusės reikia ir tokių mažų, kaip mes sakom, razinkų, mažų ingredientų, kurie šalį parodo kitokių kampų. Yra tam tikri momentai, kurie labai svarbus. Klimatas, ne į visas šalis galima keliauti visus metus. Ne visada, kada pas mus yra vasara ir tenai, tai pirmiausia, mes turim atsižvelgti į tinkamą laiką keliauti. O kada jau visa grupė susiformavus, kada yra padaryti visi tie paruošėmėjai darbai, tai yra bilietai, vizos, sutartys, kažkokios tai kelionės atmintinės, kad žmonės žinotų, ko tikėtis, ką vežtis, ko nesivežti, kaip rengtis, kaip ne. Pačios kelionės metu darbas patampa visiškai kitokiu. Tada tu jau esi kaip generolas fronte. Ir iš tikrųjų visi sklandus, nesklandus dalykai, tu apie juos žinai, tu žinai iš karto. Ir kada tie dalykai geri būna labai smagu, bet kada yra tam tikrų situacijų, kada ne viskas vyksta pagal planą, o tai būna ir kai kada taip neišvengiama, nes mes kalbam apie trečio pasaulio šalis, mes kalbam apie krūvą pervažiavimų, perskridimų, skirtingų oro sąlygų, politinių sąlygų, bet ko, kas gali visiškai pakeisti tą idealų iš anksto sumastytą scenarijų, tai va tada yra ir paburbėjimų, tada turi būti ir tuo, kuris priima tuos kažkokius tai skundus, bet čia ir yra gal smagumas to darbo, kad tau reikia mokėti išlaviruoti, mokėti neužkelti žmonių lūkesčių per daug, kad jie nenusiviltų, bet iš kitos pusės sudomint, kad jie norėtų kažkur tai važiuoti. Tai yra toksai laviravimas tarp juoda balta, patinka, nepatinka, o viduje visą laiką yra gidai, vietiniai gidai, kuriems tu esi ir partneris kartu, bet esi ir tarpininkas, nes yra, žodžiu, vietinė agentūra ir yra klientai, ir tu esi tas, kuris vertėjauja, kuris to gido temas pakreipia į tą pusę, kurios mums lietuviams su savo požiūriu yra įdomios. Turint patirties ir žinant, kaip išnaudoti dieną geriau, kai kada parežisuoji, kad tai, kas buvo suplanuota pabaigoje, pataptų pradžia, nes taip dėliojasi aplinkybės. Ir tai yra tie galbūt plika, kim nematomi dalykai, bet nuo jų sėkmingo padarymo labai priklauso, kaip po visko bus vertinama kelionė, gerai ar negerai. Gimė toks įdomus klausimas. Ar yra šalis, į kurią daugiau niekad gyvenime nenorėtum grįžti? Tikrai ne. Galbūt yra vietų, į kurias nenorėčiau grįžti, bet ne dėl to, kad su jom būtų kažkas ne taip, bet dėl to, kad pasaulis yra per daug didelis ir tų vietų net ir toje pačioje Lietuvoje yra likę sočiai ir tikiuosi prieš tą vasarą aš jų pažinsiu naujų, bet yra per didelė prabanga keletą kartų grįžinėti ten pat. Paprastas atsakymas, jau tikėjus taip, čia žinai, buvo kažkokia kelionė, mus bėgo žudė, mes vos kailį išnešėm gyvą. Žodžiu, nebuvo tokių jau ekstremalių kelionių, kur iš tikrųjų vien pagalvojus apie ją smagu prisiminti, bet nesinorėtų būti, tarkim, tam tikroje situacijoje antrą kartą. Tikrai taip. Aš galvoju taip, kad dabar sunku paversti procentais, bet, sakyčiau, tai bent kokie 40, gal ir visi 50% kelionės sėkmės priklauso nuo paties keliautojo. Aš kalbu apie požiūrį, nes nereiškia, kad tik dėl to, kad tu išvažiavai ir perkeliai save su tuo keistu skraidančiu cepelinu iš taško A iš Lietuvos į tašką B, kur nors, kur ten gražu, šilta, paplūdimė ir visa kita, kad tavo gyvenimas pasikeis. Neįvelnio.
Yra žmonės, kurie iš principo linkia viskuo piktintis, būti nepatenkintais, vietoj to, kad mėgautis vaizdu, ieško tame vaizde kažkokių netokių dalykų ir juos garsiai vardinti. Tai tokiu atveju yra ir kompanijai nuotaikos gadinimas, ir nu, pats žmogus, jisai, mano nuomonė, tada tiesiog neatsakingai leidžia pinigus, nes kaip ten bebūtų, kelionės kainuoja. O jeigu pozityvus ir tikrai mėgsti keliaut ir mėgsti įvairovę keliaujant, tai tu, manau, nesipiktinsi ir kad vieną dieną užlyjo, ar kad kitą dieną kažkoks debesys užplaukė ant to pastato, kurį būtinai norėjai nufotografuoti ir parsivežti atvirutį, o parsivežė išnipštą. Ne tai svarbiausia. Aš galvoju, kad yra kelionėse labai daug psichologinių momentų, kurių mes visi nepajuntam, bet grįžus, kada tie įspūdžiai susisluoksniuoja, mes net ir pagalvojom galbūt, kad va, tą dieną buvau surūgęs, bet iš tikrųjų tai buvo visai faina diena, kodėl aš ten taip netaip kažkaip elgiausi. Yra buvę situacijų, pavyzdžiui, kada kelionės metu man įkando uodas ir tai baigėsi ligoniniai Tailande, gulėjau po lašalinėm 8 dienas ir dabar, kaip pagalvojau, turėjau krūvą progų piktintis ar ten jausti sauką ir sakyti, o Tomai, kaip tau čia nenuskilo, nepasisekė maždaug ir gal jau reikia mesti tą keliavimą, žiūrėk tu ligoninį, taigi viskas baisu, čia uodai. Nieko panašaus. Ta prasme, aš gulėjau paslikas kaip daržovė, su didelė temperatūra. Per tas 8 dienas man suleido 32 litrus tam tikro skysčio. Aš numečiau 6 kg svorio. Ir toliau jau keliavau ten per tas sekančias savaitės po šito nutikimo, man palaipsniui pradėjo grįžinėti jėgos ir viskas vyko toliau. Ir kada aš antrą kartą grįžinėjau į Tailandą jau šiek tiek į tokią amplua, kaip kelionių vadovas, o ne kaip tiesiog Tomas keliautojas. Nei aš tų vadų bijojausi, nei aš kažkaip tikėjausi, kad man dar kartą, ta prasme, nei buvo tos baimės, kad dar kartą gali nutikti tas pats. Požiūrį reikalas, iš tikrųjų, viskas yra požiūris mūsų. Gerai, čia žiūrėjau, einam į pabaigą su savo laida. Gal gali paminėti, kokios yra tavo dabartinės svajonės? Yra kažkokie tavo užsibrėžti tokie tikslai, lūkesčiai ar ne? Tai kokį norėtų? Labiausiai tai aš noriu tiesiog būti laimingas. Elementaru atrodo, bet čia labai iš skirtingų ingredientų ir individualių ingredientų kiekvienam žmogui tai susideda. Aš žinau, kas tie ingredientai yra man. Jeigu profesiškai ar kažkaip saviraiškos prasme, aš jau manau, kad esu saviradęs ir, kaip sakiau, esu traukinukas ant teisingų bėgių. Man dabar tiesiog reikia sveikatos, kantrybės ir jėgos, kad tą traukinuką įstumt. Tai yra ir kai kurių trūkstamų ingredientų. Tai labai norisi, kad jų atsirastų, o jeigu jau atsirastų, aš žinau, kur piršiausi. Minėjai apie projektus su vaikais ar ne edukacinę programą pradėti, pradėjai savo tinklalapį ar ne dar kažkas. Tai yra sritis, kur tiek įspūdžiais, tiek vaizdais, tiek kažkokiam tai žiniom labai norisi dalintis. Viena iš priežasčių, kodėl aš įkūriau tą pasaulio piemuo platformą Facebook'e, būtent kad aš galėčiau dalintis visą tą informaciją patirtim, kai kada mažais pamotyvavimais, kai kada aš šiek tiek su ironijos doze, nes nu, savi ironija matyti yra sveiko žmogaus požymis, bet ilgainiui man norisi šiek tiek daugiau bendrauti ir su jaunesne auditorija, ypatingai su abiturientais, kurie nėra apsisprendę, ko jie nori iš gyvenimo, bet jie yra įspausti į kampą, nes visa visuomenė lyg ir reikalauja iš jų sprendimo, maždaug, kad baigė 12 klasių ir būtinai iš karto turi kažkur tai įstot pasirinkti. Realiai aš suprantu iš savo patirties, kadangi pirmą kartą neįstojęs į universitetą, aš metus nesimokiau niekur ir man reikėjo laiko susivokti, ko aš noriu, kas yra mano tikslas ir kaip aš iki to tikslo eisiu. Aš dabar labai drąsiai motyvuočiau ir raginčiau žmonės, kurie buvo panašioje situacijoje kaip ir aš, tai yra nežino, ko jie nori iš gyvenimo, nebijot po abitūros egzaminų padaryti šiokios tokios pertraukos. Yra krūva savanorystės programų. Yra krūva galimybių keliauti ir dirbti keliaujant. Prasme, yra visokių darbų, kuriem nereikia didžiulių išsilavinimų, bet juos darant atsiranda daug aiškesnis suvokimas, kas man kaip jaunam žmogui tinka, kas patinka, ką aš norėčiau studijuoti, kur aš matau save. Ir aš galvoju, kad tokiu atveju žmonės būtų daug laimingesni ir jie neužsisuktų į tą visuomenės kažkokį tai sukurtą ratą, kad turi būti studijos, darbas, vedybos, vaikai, pinigų kalimas, kaip sakoma, o tada jau keliavimas ir panašiai. Tą ratą galima pakeisti. Aš nesakau, kad dar esu subrendęs visą paskaitą ar visą seminarą šitą temą pravest, bet mažais gabaliukais visą tai dėlioju ir manau, kad artimiausiu metu prie to daeisiu.
Tai jau tai būtų toks tikslas, palinkėjimas netgi pačiam savo. Palinkėjimas iš mano pusės galėtų ir būti tai, kad išsipildytų, ar ne, aš įsivaizduoju, kad tame tinklalapyje tavo Facebook profilį, ar ne, galima bus Taip. Ir sužinoti šitą informaciją, bet pasirodys nuotraukas, ar ne, straipsnelį, ko jau dabar laukiu, iš tikrųjų, tai aš manau, kad tau reikia neatidėlioti. Tai labai ačiū, Toma, iš tikrųjų, už pašnekesį su tavimi, už tas kelias akimirkas, kuriuo mes, bent jau aš nukeliavau mintimis į tolimą šalis, ar ne, į egzotišką šalis. Ir taip įsivaizduoju tave kaip tą generolą su vėliava, paskui, kurį norėčiau sekti kokioje egzotiškoje šalyje, iš tikrųjų. Manau, ir patirties turi nemažai. Tikiuosi, kad mes ir ne tik, manau, radio laidoje pasimatysim, bet gal artimiausiai ir kelioniai. O tau iš tikrųjų linkiu įgyvendintas svajones, netgi nelinkiu, o raginu pradėti kuo greičiau tai daryti, tai ką nori, nes matau, kad iš tikrųjų veržiasi iš tavęs visą tą ir informacija, ir gera emocija, ir jausmas, ir pozityvumas, ir manau, kad tikrai mums reikia tokių žinių. Nes pasiskaičius vien tik tai tinklalapį kažkokiem apie kelionę, na, ne viską sužinai, ar ne, o ypatingai tų mitų griovimas tai yra labai įdomi tema. Žmonėm, kas su tuo nesusitūrė, tai iš tikrųjų reikėtų kartais praverti akis. Dėkuoju dar kartelį už apsilankymą. Ačiū labai už progą ir galimybę išsisakyti. Kaip ir sakiau, lakštingla negali nečilbėti, aš čia turbūt pričilbėjau pakankamai daug. Atsisveikinamas aš visiems klausytojams turbūt irgi noriu palinkėti keliaut, kad ir kaip viskas skambėtų po visą mūsų pašnekėse, bet vienas žmogus buvo pasakęs, kad keliauja tie, kurie neturi vaizduotės. Tai aš labai norėjau tą diskusiją kažkiek tai užsivelt, bet tokios galimybės nebuvo. Man atrodo, kad kiekviena kelionė, jinai prisideda prie mūsų pačių kelionės į save. Man pačiam tikrai tai buvo ir aš toli gražu nesu kažkoks geriausias pavyzdys, galbūt jų yra dar ir geresnių, bet aš jau žinau, kiek man tai davė. Tai labai linkiu visiems, kad tų galimybių keliaut ir toli ir į save jų būtų. Ačiū labai už gražų palinkėjimą. O jūs, brangus klausytojai, kviečiu drąsiai rašyti man į maria.gloria.luxa@gmail.com. Marija Glorija, rašykite be jokių raidžių. Ir sudalyvaukit mano laidoje, papasakokit savo gyvenimo istoriją ar kokį ypatingą nutikimą, nes iš tikrųjų mes esam stebuklingi žmonės, tik tai mums atrodo, kad esam labai paprasti. Tikrai dalinkite savo išskirtinumu, lauksiu jūsų ir linkiu būti laimingais ir iki pasimatymo kitą kartą.